Iš tiesų, laba diena. Labai malonu būti čia pirmą kartą. Aš esu Neringa Butnoriūtė. Atvykau kaip poezijos pavasario tokia lydėtoja, nes mane vadina literatūros kritikė. Aš tiesiog domiuosi, kas vyksta su poezija. Pastaruosius dviejus metus sudarinėjau draugę su kitais kūrėjais šį almanachą. Bet taip pat kartu, kadangi sakė, reikėtų supažindinti, šiandien atvyko aktorė, bardė, Donata Kielaitė Valančiauskinė. Taip pat Dionizo Poškos premijos laureatas Giedrius Alkauskas. Publicistas, prozininkas, o šiandien ir poetas Andrius Jakučiūnas. Ir taip pat poetas, eseistas Donatas Petrošius. Taigi, iš tiesų, labai smagu tarti žodį, pirmiausia, tuo, kad noriu pasveikinti jūsų poezijos pavasarį, nes tai iš tikrųjų tokia labai graži proga, kada būtent per du, dvi savaitės, kartą per metus, poezija būtent gauna balsą. Ir tą balsą gauna iš įvairiausių pusių, tai yra ir žmonės, kurie skaito poeziją, kurie rašo poeziją, kurie apskritai nori suprasti poeziją, kurie dainuoja poeziją, iš tiesų, na, gali apie tai kalbėtis. Ir vienas iš tų būdų yra ta knyga, kurią aš turiu rankose, tai yra Poezijos pavasario almanachas. Ir mes paliksime šioje bibliotekoje netgi du egzempliorius ir galėsite džiaugtis ne kartą. Todėl, kad aš manau, jog tai yra puikus poezijos kondensatas apie tai, kas vyksta šiandien. Ir jame šiemet pateko tai, ko sudarytojai, o tai yra Elžbieta Banytė, šių metų Poezijos pavasario laureatas Marius Burokas, Viktoras Rudžianskas ir Audinga Pelurytytė Tukvišienė, jie nusprendė, kad kuo yra daugiausia poezija, tai yra kasdienybės. Ir galėsite patys įsitikinti, kaip tai yra. Šitą almanachą dažniausiai sudaro iš kultūrinės spaudos, kurią mes žinom, kad tikrai ne kiekvieną kartą galite gauti. Ir tai yra žmonės, kurie atrinko, kas buvo geriausia, įdomiausia, ir ne tik iš jaunų negirdėtų balsų, bet taip pat ir tų kūrėjų, kurios gerai pažįstate. Tuo pačiu, be abejo, yra ir tekstų. Tai yra straipsniai skirti Alfonsui Nykai Niliūnui, Eduardui Mieželaičiui, Jonui Strelkūnui, Valdemarui Kukulai. Yra tokių nepublikuotų dar dalykų, kurių galbūt jūs nerasite vadovėliuose ar tiesiog kažkur kitur. Taip pat atkeliauja kartu ir vertimai iš užsienio kalbų. Ir čia yra graži mokykla, nes gimsta jaunų poetų kolaboracija su mūsų kaimynais. Ir būsimais galbūt bičiuliais iš poezijos ir pažįstite tai, kas vyksta kažkur kitose kultūrose. O lygiai taip pat dar yra gale įdėta kompaktinė plokštelė Poezija ir balsas, kurią rengia Rimantas Kmita, kurioje galėsite išgirsti 10 poetų balsus. Galbūt tai taip pat yra labai svarbu, lygiai taip pat kaip ir šiandien susitikę kūrėjai. Viena vertus, iš tikrųjų, aš manau, kad poezija yra toks labai privilegijuotas žanras, nes mes jos galime išgirsti labai daug. Eilėraštį išgirsti visą užtenka laiko, o va romanų nieks turbūt jums garsiai neperskaitys. Ir iš tikrųjų šita popietė ir skaitimai yra ne tik galbūt pasyvus buvimas, bet po to jūs visuomet galite prieiti prie kūrėjo, jos pasikalbėti, užduoti klausimą, galbūt na, pasakyti savo nuomonę ir paskaityti savo poezijos taip pat. Tai tuomet galbūt ir pradėčiau. Ir aišku, pradėti smagiausia būtų su daina. Kviečiu Donatą. Viešnagė pas jūs pradėsiu su daina O dūšia mano, kurią sukūriau pagal aktoriaus ir bardo Sauliaus Bareikio žodžius. Ir nebenori, negali sugrįžti į savo vagą.
paupį. Gelmės juodžiausias vidury. Kuro išne tave tie vandenys galingi. Kokia būta ar popieriaus kiautę, ar cigaretės pelenų nuodingų, ar žuvimi numirusią balatą. Balata, paklydai dušia mana. Aš galvą paneriu į upę ir dumblas užneš akis. Aš pasmerkta vėlė gegutė, skaičiuojanti pavasario naktis. Aš galvą paneriu į upę ir dumblas užneš akis. Aš pasmerkta vėlė gegutė, skaičiuojanti pavasario naktis. Dar ne krantas, verpeto virpantis vanduo, akimirksnį suspindi kalpas ir vėl prasideda mėnuo. O dabar labai smagu pakviesti Dionizo Poškos premijos laureatą Giedrių Lukauską. Jis iš tiesų yra matematikas, muzikologas, bet už savo debiutinę knygą Keliaujantis akmuo štai pelnė labai svarbią jam premiją. Tai kviečiam pasakyti. Labą dieną. Man nebuvo sunku surinkti, kurį pirmą eilėraštį deklamuoti dėl akivaizdžių priežasčių. Nes kai pasižiūri žmogaus sąmonės vystymas, jis supranti, kad tie bambėjimai prieš internetą, prieš Facebooką yra tik eilinės inovacijos technologijų grandinėje. Pavyzdžiui, visi pamiršome, kaip laikrodis pakeitė mūsų sąmonę, taip pat žemėlapis. Tai aš papasakosiu apie eilėraštį, kuris prie žemėlapio atsiradimą ir tai žmonės galvoja, kad pasaulio centras yra ten, kur tu esi. Tai įsirinkau dėl to, kad tame eilėraštyje minimas Kapstato ežeras prie Andrejevo. Ir tai vienas iš tų lietuvių apokaliptinių siužetų lietuvių sakmėse, kai pasaulio pabaiga ateis, Kapstato ežeras kils, užklius už Andrejevo bažnyčios, varpnyčios ir visą kaimą paskandins. Galvoju, dieve mano, kažkoks Andrejevas ir pasaulio centras. Taip pat ir Liepos plėšimas tarp Skuodo ir Mažeikių, kur vartai pragarą, ten velnio plūgas numestas. Atrodo, užkampis, kai pasižiūri, pasaulio centras didesnio nėra.
Tai ir čia, bet eilėraštis yra iš tiesų apie Raigardo miestą, tai yra Aigradas, Raigardo slėnis, nuskendęs miestas, daugybė ežerų ir vištytis, pamatysite, žodžiu, visi tie ežerai labai svarbus. Kitas mitologinis, apokaliptinis, arba tiksliau eschatologinis siužetas yra apie Kernavės piliakalnius, kai pasaulio pabaiga ateis, kelsis vartai, vieni vartai nuves į Vilnių, kiti į Veliuoną, treti Trakus. Galvoju, Veliuona ir Vilnius, kokio didžio miesteliai nepanašaus, iš tiesų beveik ir panašaus. Tai va, Andrijavas ir Vilnius vienas ir tas pats. Miesto prikėlimas arba nugrimzusio miesto vadavimas. Miestas Aigradas išėjo ir takai jau užpustyti mėlyno ledynų vėjo. Skrydo kapstatas, vištytis, praviršulis, metelys, dangaus reikis dausų vytis. Debesies nieks nepavys, neteigainėtus įkaitės melsva žaibo kamolys. Bet staiga aušroje apkvaitę savo vardą jis išgirsta ištarta aklos mergaitės. Reikia širsta, vytis niršta, bet neklaidžiok į šalia, vandenis į daubą virsta. Aigrado kita dalė, atmintis jau užrakinta burto prakiksmo gale. Būdavo ryte, kai švinta, prisipildo turgus aikštės, dainos mainos spalvos kinta. Po gatvė šešėliai vaikšto, žmonės gieda naują dieną, laimina jos kunigaikštės. Buvo kyla mūro sienas, spengia saulio varpas piegia, perverdamas taip kiekvieną. Naktį vienišą, be miegę, keičia gyvasties gaudimas, dangun kelias nusidriekia. Bet į jas prangus likimas, kaip klampi nakties migla nusileido užkeikimas. Ten, kur miestas, tik bala, Aigrado nieks neregėjo, skausmas, nerimas, gėla. Kartą moteriškė ėjo, pro glyną tuopų bokštus, pro svaigių beržų alėją. Sviro meldai, vėjai švokštė, nardė žuvis, skrido smėlis, tai beidama ištroško. Žiūri, stovi vandenėlį geležies spina paraudus plauko užkerėtos vėlės. Vakaro žaroms apgaubus vandenis savęs pavadino liejos paslaptingos raudos. Moterėlė griebė spyną stipriai save patraukė, pasikėlė ir grandinę. Andai girdi, varpai šaukė, suvirpėjo dumblas liūne verdamas bedugne baugė. Žmona spina tik atstumė, didis išgastis nupurtė, kas per laumę pasalūnę, tai benmonai, tai per burtai ir prakeikiam, žinai, oi, kad du čionais prapultai. Glaudės niūrus vandenai, sėdo dumblas, vyto gėlės, sodo vietoj pelinai. Džiaugės miestas, kad jį kėlė, bedėje prasmego vėliai. Tai čia pirmas. Vedančiai, nes čia buvo daug pavartotas, aišku, dzūkizmas, arba, kaip sakytų kalbininkai, vakarietybė, prapultai, bet man įdomu, kad vedančioji mus pasitiko žemaitiškai kalbėdama, o čia pradėjo lietuviškai kalbėti, galvoju, kai šiandien transformacija. Nu, ką nereptom vertėjai. Nu, mažu konka, išėni prieš salį, kitsi nesuprantu, kad tu čia šiandien. O dabar jaučias gyvas žmogus konkuliuojantis. Ir antras eilėraštis, aišku, kadangi pirmas buvo apie ežerus, apie nugrimzusį miestą, kur bala. Dabar bus apie kitą ežerą, apie Virėkštos ežerą prie Daugeliškio Ignalinoje, apie Dangerutį, antras žinomas kunigaikštis iš kronikų, iš Livonijos kronikų. Nepasakos visos istorijos, daug yra mitinių kunigaikštį, bet Žvelgaitis, Dangerutis yra minimi kunigaikščiai. Daug yra, aišku, minima ir Galičio Valinės sutartyje, Žemaičio kunigaikščių prieš Mindaugą 50-20 kunigaikščių, bet va, Dangerutis yra tikrasis kunigaikštis, bet Teodoras Narbutas, kuris susirašinėjo su Žemaičiu, didžiausiu Žemaičiu Simonu Daukanto, jį kurdino prie Daugeliškio piliakalnio ir tai bus Dangeručio sapnas prie Kaitriųjų vandenų. Virėkštos ežeras, verdantis ežeras. Lūgnėm apsitaiso priesapnio mergelės, dangų vėjų laisto verpė audžia vėlę. Gemalinga upė intakai sparnuota, vandenis į supė geną sapnuluota. Sapnas iš vaikystės vakarinio gaiso, rodosi dėvystės lūgnėm apsitaiso. Ilgesi šermukšnių, molio žvyro kupsto, viešpaties paunksmių ošė neatslūksta. Surenka malsavimą iš rudenių lapų, šventgirių skardenimo samanino kvapo. Taško ir kablelio, daugtaškio ir brūkšnio, nenueito kelio ilgesio šermukšnio. Renkam puogelę, plaukmenys atpinga, į paviršį kelią bangos spindulingos, pamažu pramokus kalbinti saulynus, šviesulus audruotus, užpustytas plynės, gelmenis, galybės tos kuraus taželė, žemenis įkybė, renkam puogelę.
prietimo audėjas, atrakina spyną, audragenis vėjas erdvę apvaisina, mėnesėtos palios, priesapnio mergužės, perpūstas karalius plūdenų drabužiais. Karalijos lobiai aižėja, retėja, rezga naują drobę prietimo audėjas. Džiaugtis įmam tyliai šalto vėjo burtų, tiems, kas graudžiai myli viešpatė sukurtų, maišos auga, dūksta, kryžvinas plevena, ošia neatslūksta, skliauto okeanas, saulė išdidėja, plotin ir įgylį, eidami prieš vėją, džiaugtis įmam tyliai. Šviesos pasimato, skliautas iš korėjas, kai šešėlis ratas kosmosą apsėja, dienos nugenėjamos, naktis tos nuraškomos, surenkam kas spėjama, menama ir plaškoma. Taip iš pranašystės užgima visatos, jeigu auga, vystosi, šviesos pasimato. Dėkui. Tai paskutinę pastabą pasakysiu, kad galvoju, kad pavarduotas žodis saulynas, aš galvoju, kad yra saulių žvaigždžių spiečius. Man labai gražiai atrodė, pasižiūrėjau žodyną, toks žodis ir yra. Ir saulynas yra žolės debesylo porušės. Tai galima suprasti, ir pas debesylas irgi žolėja, ir saulynas, ir debesylas, ir kokia geneli mūsų morfologija. Labai ačiū. Kėlius Vankauskas pirma nugavo Dioniso Poškos premiją, kuri iš tiesų puikiai tinka šiam autoriui, todėl kad jis skirta už tautos atminties įprasminimą. Ir dabar norėčiau pakviesti Donatą Kielaitę Valančiauskinę, kuri atliks kompoziciją pagal Juditos Vaičiūnaitės eilėraščius. Taigi šiandien pas mus yra žmonės, kaip sakant, nėra vieno charakterio ir nėra vieno talento. Kviečiam sceną. Kaip minėjo dabar, skambesėlės iš Juditos Vaičiūnaitės mono spektaklio kelionė. Žiūri naktis į senovinį židinio laikrodį mušantį 12. Į apšarmojusią bronzą, kur valandos žėrint mėlyno lako. Dega jos numestas deglas, bijai to liepsnojimo, aukštų ir ako. Žemės parūpa laimingos skaitos, kai paskliautė šalta ir erdvė. Sukasi dangiškos sferos. Ir vėl naujametė sena kanconetė vaiko balsų pakylėta aukštyn. Vėl regėsi tamsos begalybėj mylimą veidą šviesos ratilę. Vėl žinos, pasiekti negali. Žiūri naktis į atvertas akis. Ir jos žvilgsnį turi iškentėti. Po tavo dangumi aš pavirtau medžiu, sprogdinančių ugnies lapus lyg pakelis. Tik tavo žemė jausti šaknimis geidžiu, tik tavo molžemio suplūktas pakelis. Bet gesta miestai ir palieka tik tamsą. Ir dingsta akys iš sekundės kadro, ir tuščia taip, lyg po atominio pasaulių karo. Aš juo daug nimidegu tarp kūjo ir priekalo. Tik išdavystė mūsų priesaikų tasa. Griausmo ir saulės griobas vaiksta nuo vėjo galva, virš praviros pragarmės, virš prarastos garbės, po ažalų vainikų verksiu iš laimės tvankų, drėgna ir blizga žalia lapų spalvo, žolės lystas skaudus spindulys, perveria delnas spyglys, iššiltų šviežių krauju sutepų burna, kraupų karštą ir silpną, įvyksta į ko tu trokšti kaip klyksmas. Te dužta, juodas aso. Per dargana girdęs mus. Te būnė tai klajoklių vestuvės. Te būnė tai juoda debesuota laimė. Nes tu iškrūvini šukėmis būnė. Nes tavo glėbi po juodą nakties gūnę gyvenu. Nes niekas aštrios ir aitrios gėlos
nebegali atstoti. Kerojantį, juodą papartį, augina ūkų kambarį. Jaučia mirtinai jau artimą šešėlį ir pulsą. Kantri, te būna ranka, kur žiedė žvakydę tamsoj. Išliepsnų, nakčių išsiskleidusi žiedą, drėgnom tavo lūpų, liečiu. Nes iš aplytų pakalnučių kvapą, iš marmurinio debesų baltumų, iš nuorukų kartaus ir šilto dūmų, iš numesto nerūpestingo apavo, susiformuoja laimė. Absurdiška jos savoka! Užgniauždami alsavimą viens kito galvas laikome, nes išlietau šį vasarą tos dienos, lyg gėlas požemio vanduo, lyg mūsų prisilytėjimas, nes liks tarp mūsų, sužeidęs mus, be širdis, meilės dievas. Praeidamas gatvėm, kas nors dar pravirks už mus, bet apglėpsim viens kitą ir joks akmuo neužmuš. Andrių Jakučiūną, kuris iš tiesų yra romanistas, publicistas, bet kartais skaito ir eilėraščius. O kodėl, galbūt jis pasakys pas ir kviečiam paskaityti. Sveiki, iš tikrųjų, mane kaip poetą pagimdė, negaliu taip sakyti, nes iš tikrųjų nesijaučiu poetą. Iš tikrųjų, eilėraščius rašyti pradėjau dėka savo herojas, turiu tokį dabar baiginėjų romaną, kurio heroja tarsi yra poetė ir bandydamas įsijausti į kontekstą, aš taip pat ėmiau žaisti su poetinė forma ir paskui jį paskatino, tai paskatino sukurti ir keletą savo dalykėlių, taip kad, žodžiu, toks būtų kaip ir įvadas į kontekstą, perskaitysiu du tekstus, kaip ir kolegos. Tai vienas yra Faeta, tai Faetonas, graikų mitologijos personažas, kuris išsiprašė iš saulės dievo Helio vežimą ir paskui nusisuko galvą važiuodamas saulės keliu. Faeta, ech, jei jie manęs paklaustų, ar aš ko nors bijau, šiame geriausiame iš geriausių pasaulyje atsakyčiau, aš nieko nebijau, o ir ko galėčiau bijoti, man visada pilnatis, stangri ir kieta, galiu ją mėtyti, kaip glotnų akmenuką iš delno į delną, nebijodama susibraižyti pirštų. Mano saulė, ta, kurią apšviečia, mano niūrumo ir ydas nebeliepsnoja. Tiesą sakant, tai ne viena, o daug užgesusių nebenaudingų saulių, stumdau jas švelniai liesdamas pirštų pagalvėlėmis, dėlioju pasiansus. Ar galėtų kas nors mane sužeisti,
iš anksto išsiruošusi savo paties laidotuvės, apsisiautusi nei norinko abejingumo, kurį bet koks peilis praslysta neužkliudęs kaip šešėlį. Žiūri savo vandenį, savo atspindį vandenį. Ką ten atspindys, ten abstraktus ribulys, trūktelėjimas, kažkoks kvailas žvitrumo šuoras, niekada nesauksintis iki bangos, kaip aš niekada nesaugau iki narcizo, nesugebėjau sužydėti beribį meilę savo anapus kraštovaizdžio, už kurio griausmo valdy stebi mane. Kai išeinu vakare pasivaikščiot, visas pasaulis pasikartoja priešais mane, mane apsiaučia ir paima, girdžiu savo kvepavimą, skubrus nereidžių žingsniai, kažkur šnara Poseidono tinklai. Tas garsas neišnyksta, jį pratęsia automobilių burzgimas, lėtas dviračio padangos šiukšdėjimas per asfaltą tarsi per lėtos bangas, o tada viskas išsibarsto tūkstančiais judesių, tarytum blizgėdami žvaigždžių šviesoj nuo stalo kristų milijonas šaukštų arba šakučių. Galbūt dangaus dievas nori man pasakyti, kad mano gyvenimas nebuvo drungna košė, kurios neįstengiau praryti. Jokių staigmenų. Viskas atsikartoja, atmintis preciziškai tiksliai prasuka visą gyvenimą, čia nėra jokių staigmenų. Tai jau kaip ir nebe mano gyvenimas, o tik paveikslėlis, kažkokia maldos kortelė, muezino klyksmas, susiliejanti su klevo šnarėjimu, su tuo, kas dabar kūrė dabartį, tai tie naivieji dar vis drasko meistrų. Na, dar lieka detalės. Ar tas vardas, kurį girdėjau Širazė, o gal Džaipūrė, ar dar Džilingė skambėjo Nazim? Ar skausmas, kuris perlėjo mane išgirdus tą sąskambį, dvelkinti rytų prieskoniais, buvo universalus, ar aš tiesiog nepaėgiau atsiplėšti nuo savo menkystės? Ar girdėjau tame vardę Marija, ar Skaistė, ar Faustina, dėl kurios kažkada buvau pametęs galvą, mano mieloji Ly, ar tai tu šaukiai mane iš tolybių? Ar Dievas, kurį jaučiau važiuodamas Karakoramo highway ir kuris nuolat nepaliaujamai ryškėjo dulkės ir turėjo dantis? Kai jau būnu neturi statos degalinės, visą kas netikėta jau būnu suguldęs į lentynėles, suklasifikavęs davęs pavadinimus. Nuo šiol, tai gyvybės ir mirties rato dalis, mano amžinybės filmo serija, tai ką švies man vietoj žvaigždžių, kaip užrašas Ribbing Hypermarket šviečia mano kinių stiklose, per kuriuos rieda džiaugsmo ašara. Šiaip ar taip ne viskas prarasta. Esu dievas šiam akmenėliui, kurį nesiniai paspyrio ir kuris kaip kiškelis pasistraksėdama šokčioje per asfalto nelygumus. Esu jo visata, nepažįstamas, lėpininga, kupina didybės ir nerimo, persmelta negirdimo, bet skaistau šventumo. Esu kvailys, nukankinęs savo modernistinių patosų kažkokiais ritmais, daug gėrės, sako tie kiti laikai, šito nebereikia, laimingasis, žinantisis, pasitaikius duobiai, krentantis. Ir dar vienas tekstas iš ilgesnio ciklo Vilniaus mantros, tai viena iš ciklo eilėraščių. O tuomet, kaip ir sakiau, Vilniaus gatvė įteka į Vokiečių gatvę, kuri dar didesnė ir platesnė ir tiesą sakant, nykesnė nei Vilniaus. Iš pradžių jie perkirto Dominikonų ir Trakų gatvės, tokios ankštos gatviukštės, kuriuose niekas juose tvenkės ir skamba kaip tuščias indas. Iš vis tai ne gatvė, didelė duobė, nors ne visi tai gali pastebėti. Štai mažas berniukas, galima pagalvoti, kad jis bėga link savo riedlentės, bet iš tikrųjų jis sunkiai ropšės iš duobės. Duobės kraštai krenta, berniukas krenta ir susitrenkia galvą. Arba aurė moteris sėdi ant soliuko, tiksliau jį pati įsivaizduoja, o ir praeiviai mano, kad jis sėdi ant soliuko, bet iš tikrųjų jų duobės dugne žarsto žvyrą ir taip jau visada bus. Ji nekreipia dėmesio, kaip tingi ir abejingai gilinį duobę, visi užsikabindami už išsikišimų garma pensininkai, kaip išradingai, nelyginant kokie surferiai, lekia žemyn per žvyrą bangas klerkai, juokį švyti, jie turi gerą laiką. Ir čia dar yra žydų toje duobėje. Tiksliau buvo, viską dengė sinagogo šešėlis. Jis paslėpė visas nuodėmes, nuo jo kava juoda ir sąžinės juodas, ir žemė juoda. Galima patikrinti, pakasų žolę. Žemė juoda ir riebi, joje vartosi sliekai, bet va ne visi tiki, kad ten duobė. Sako, anokie čia duobė, nebent visai nedidelis įdubimas. Sako, čia nesinagogo šešėlis. Čia, sako, NATO lėktuvas praskrido Lietuvą ginantis. Čia, kad nepraskristų rusų lėktuvas Lietuvą puolantis. Tokia ta Vokiečių gatvė. Ir dar joje yra kirchė. Apskritai, tai todėl jinai yra Vokiečių. Ir šio laikinio meno centras, ir rotušė. Kaip visi žinome, tai viena centrinių miesto gatvė arba duobių, čia kaip pažiūrėjasi.
Ir čia buvo maisto prekių parduotuvė, kvailiausių pavadinimų visoje vidurio rytų Europoje. Vogaraitė. Tik pamanykit, Vogaraitė. Tai kažkas liūdno ir gėdingo. Kažkas apie tai, kad neįmanoma išlipti iš duobės, net jį mokys skrajoti nuo šakos ant šakos. Gali kiek nori medituoti lengvumą, su kurio jie atsispiria ir lekia per skambantį orą. Kiek nori kalbėti apie miško gaivą ir švelnų nusileidimą, apie amžiną ištikimybę, apie jaunystę, apie krikščiančius kūdikius, apie švelnės iščias. Vis vien baigsis, vis vien viskas baigsis, kur prasidėjo. Vogaraitė. Šita vogaraitė graužė ne riešutą, bet sielą. Į amžiname nepasibaigiančiame šuolyje. Jos kaulai traška ir suvyra nuo įstangos kiekvieną minutę, todėl jos mirtis nesiskiria nuo gyvybės. Jis skrenda ir byra. Ir vėl susirenka iš savo šukių topalą paveikslą. Kai priešo tokiautą jį perganda kasdienybę ir šoka į kitą matavimą. Ir skrydis, ir jos yra skrydis, ir krytis yra jos. Ir visa tai, kas paslėpto, ko nesimato. Ir išvelgi mane iš amžinybės, iš savo skrydžio, iš savo trapumo. Vogaraitė pasirengusi perkasti mane kaip priešutą. Tobulas mano meilės paveikslas, mano malda, mano gyvenimas. Ačiū. Ir tekstai ilgi, ir svečią matot ilgai, bet va, štai jau turim ir trečią poetą iš tų visų trijų, kurie atvyko. Tai Donatas Petrošius, retai atvyksta, retai rašo, bet gerai rašo. Būtinas mikrofonas, ar taip geriau kalbėti į jį? Aha, tai čia pasitika mus tarimišką, aš pats esu iš Bijotų Šilalės rajono, ten kur Don Poškos premiją teikia. Iš Bijotų Pytų Žemaitis, tai ta tarmė šnekta mūna skirias nuo jūsų. Pas jūs čia atvažiuodavo dažniau, kol banga žaisdavo A lygoje, taip su Žalgirdavo prieš du metus taurėj buvo susitikims. Ai, dabar prieš mėnesį užtukom po futbolą. Čia. Aha, dabar aš esu parašęs sekdams Beresnevičiaus Baltų religinės reformos, tokia knyga, jį kelis įkius skaityta, kad ir mokslinė, smagia parašyta ir pats parašiau galvodams, žiūrėdams į reiškinius aplinkui vykstančius žemaičių religinės reformos. Ir dabar čia apie tas vietovės Petrus vakar buvo pirmoji, čia dviejų dalių, tokiai trumpų. Kap pradėjo kirsti kryžiuočią gyres, visi girinė parsigandent sulindai į bažnyčias kavotys. Girdiškės bažnyčiai ir šonuose anžulinė altuorė. Į anus tybą į boką sulipa apsiriedė spalvotas ploščias. Dabar, ko be paklausi, nieks nebežino, kas anį tokį ir nie vardų, nie dokumentų. Biedelis žino, kas parvilnė. Apie anus gali pasakyti tik, anų ir daug. Antroji. Bijotiškė nusprendė, ką užteks. Prisikentėję visi prirusą į nebreikanims Kristaus kančios, kryžių visokių, sumūrė centre sieną iš akmenų, į pasistatį prie juos mergelkas statulą, į visokių kleckų prisilipdė, ką visuma atrodytų religinė turinė. Kartas prie to atsivež tikrą kunigą, meldą suklaupiant, nebreikį girdiškę važiūti, griekus pasakotis pavidnio eiti, gera visiems. Šalia aug anžuls, toks sens, kai jau gali sakyti švens. Čia veiktas mikrofonas? Veik labai gerai. Dabar šiaip viskam beveik ir rašau apie savo, dabar nebetarmiškai apie vaikystę. Čia iš vaikystės vadovėlių pavadinimai, moki visokių biologijų. Ir pats galvoju, ar buvo kokia nauda iš tų mokslų. Gamtos pažinimas naujausiai laikų istorijoje. Apie žmogų, jo vidurius ir reprodukcinės funkcijas tik 9 klasėje. Iki tol kažkaip reikės iškentėti šeriotą 8 klasės zoologiją, nuo dobagyvių iki slanų ir elefantų imtinai. 7 klasėje pasiversti veršių ir iš akies apvirškinti medžių žalės, krūmas, kerpės, samonės, grybus, bet ne visus. O ką gamtos pažinimas? Jei saulė šviečia, tada galima orientuotis ir eiti namo. Jei debesis, vadinas, pasiklydai, žiūrėk į kerpės ir samanas, nepaniko, nebėg, kai bėgi, tada kairė koja trumpesnė, ratais, į tą pačią vietą, į tą patį laiką, nuotaiką, net ir kvapai tie patys,
didžiųjų nevartytų rudeninių knygų. Pati rugsėjo pradžia išdalina naujausių laikų istoriją, bet iškart matau, meluoja, ne nauja šita istorija. Metrikoje 3 vaikai įrašyti ir būklėje vertinti atseit. Mokslo metų pradžioj labai gera, galė labai gera, kitais metais vėl bus labai gera, rašykit ką norit, manęs neapmausit, kuo toliau, tuo greičiau naujovės pasensta. Naujausiai laikai baigėsi už užpernai, tada dar turėjau 2 sportbačius, saugojau jas nerakinamai rūbiniai, vieną šis užmedė sporto salėje ant tinklo palubėj, kuris saugo lempas nuo smūgių, reikėtų nusikrapštyti, bet kur paimsi tokią ilgą kardį, pas mus tokie dideli medžiai nebeauga. Buvau Juodgiryje, tikrinau padėtį, neįžengiama kresna galybė, ateisi su kirvuku, skaityk, gyvas pražuvęs, pamiškiai, sudaužytų miškovežių ir žemės ūkio technikos griaučiai, melioratorių kaukolės, suakmenėję bėgančių kolūkiečių pėdsakai. Čia naujausiai laikai prasidėjo labai seniai, bet ilgai nesitėsi. Bebrai ir kiti velniai užkimšo drenažo sistemas, žemė išsproginėjo kaip radiatoriai, kultūrkiai per netikėtus kovos peigus. Sėdėjau, žiūrėjau senus matytus filmus tamsiais vakarais. Nepilotuojami mūsų imperijos sputnikai įlėkdavo ir sudegdavo be garso aukštuosiuose atmosferos sluoksnėse. Ir nebūtinai naktį, nes juk būna ir diena. Nes juk būna ir, kad ir diena plieskė labai graži šviesa, bet negali paaiškinti, iš kur ji. Taip, paprastai. Dar vieną trumpą, optimistinį, nieko nėra, ko nebūtų. Buitis tave išplėšė tarsi puslapį iš Brodskio tomo, poetai mėgsta vardinti, ko neturi, jei stengsies, gausi atestatą dykaduonių lomo, kiek visko sutelpa galvoj, bet tik viena galva kepuriai, o kartais susišviečia, kad kita realybė telkšo ten anapus, laiko juostų, šiapus jūros putų, sėsk, konspektuokis, niekad nesibaigs ši paskaita, dėdės į galvą, o nusėda širdyje ir nieko tau nėra, ko nebebūtų. Tai nebevargink. Ačiū. Tai poezijos ir daug ir mažai vienu metu, bet manau, apie ką pagalvoti tikrai yra ir ką dar permasit persukti juostelę. Bet kadangi dar turim šiek tiek laiko ir turim galimybę išgirsti, kaip groja Donata, todėl leisim jai gražiai užbaigti šią popietę. Ačiū. Skambės amžinatilsio Jurgio Baltrušaičio daina pagal Salomėjos Nėries žodžius. Ar galėjau iš pusiau kelės sugrįžti, ar galėjau tais pačiais takais? Gena, gena, pikto dievo rykštė, atgalion ir atsigręžt neleis. Ar galėjau iš pusiau kelės sugrįžti, ar galėjau tais pačiais takais? Gena, gena, pikto dievo rykštė, atgalion ir atsigręžt neleis. Sako, mirdamas mane tu kenkiai, o numiręs tu rūstėjai dar labiau. Lygi šiol aš negaliu vis atsipeikėt, juk tave mylėjau ir gerbiau. Sako, mirdamas mane tu kenkiai, o numiręs tu rūstėjai dar labiau. Lygi šiol aš negaliu vis atsipeikėt, juk tave mylėjau ir gerbiau. Mylėjau ir gerbiau tave. Ir nereikia man didesnio nieko, tik prie žemės prisiglaust brangios, būti tėviškės arimus lieku, mėlyna rūgia gėlė rūgiuos. Ir nereikia man didesnio nieko, kaip prie žemės prisiglaus brangios,
būti tėviškės arimus lieku. Melina rūgegelė rūgiuos, sako mirdamas mane tu kentį, o numirę surustėjai dar labiau. Lygi šiol aš negaliu vis atsipeikėti, tave mylėjau ir gerbiau. Sako mirdamas mane tu kentį, o numirę surustėjai dar labiau. Lygi šiol aš negaliu vis atsipeikėti, tave mylėjau ir gerbiau. Mylėjau ir gerbiau tave. Dėkui, kadangi žiūriu dar be 5 minučių pirma, tai sugrosiu dar vieną dainą ir užbaigsime mūsų viešnagę pas jūs. Taigi skambės Sauliaus Mykolaičio, taipogi amžinatilsį liūdna, kad tokie talentingi žmonės iškeliauja daina. Bet daina yra labai įkvepianti, tikėti pasaką ir pažvelgti į pasaulį vaiko žvilgsnių. Ir neprarasti, tai aš jums visiems linkiu neprarasti to vaikiško žvilgsnio, vaikiško nuoširdumo ir vaikiško tikėjimo. Tuomet tikrai vyksta stebuklai. Taigi daina Tikėk ir pasaka ateis. Tikėk ir pasaka ateis. Tuščiais kiemais namų stogai, pro langą kanta, duris taiga priskris. Stebuklų pilnas kambarys, tada spalvotas vis lietus ir nudažys namų stogus. O danguje aukštai, aukštai tikrai ne debesys, skraidys drambliai, upelį žuvys uždainuos ir šiltus kraštus iš jo į ryto rūką pakinkyti nuostabiai. Geltoni saulės spinduliai, varvekliai vasarą kavos, ir nebijos vaikai tamsos, nes visos žvaigždės iš tamsios, tamsios nakties į žemę leisis jiems ir švies. Pasaka ateis, tuščiais kiemais namų stogais, pro langus kamina duris taiga priskris. Stebuklų pilnas kambarys, stebuklų pilnas kambarys, stebuklų pilnas kambarys. Dėkui. Mes žinom, kad mūsų dalis, galima sakyti, baigėsi, bet mus pasitikusi ponė minėjo, kad kadangi yra pirmas kartas poezijos pavasaryje, iš tiesų jūs atėjote labai smalsiai ir tarp jūsų tikrai yra rašančių žmonių, kurių mes nepažįstam. Bet jeigu jūs norite, jūs galite susipažinti ir pasakyti po tekstą. Tokia yra, kaip sakant, poezijos pavasario dvasia ir mūsų susitikimas yra toks abipusis. Tai mes dėkojam už dėmesį, o dabar galime duoti ir jums.
Jo, kol dar nepradėjau dovanų teikti, dovanas, aišku, bus knygis, jokių kvietų, dėl to, kai jūs dar važiuosit, jums tos kvietės triukštriukštis, kaip galite iš pievų prisiskinti, jūs tokie kūrybiški, jūs šiton dvasę atvežėt, pakelėjat mumis, ateini į darbą, aišku, toje bibliotekoje, bet vis laik apsutinki, tokie žmonės atrodo, hop, ir jau vėl noris kažką daryti. O šiandien mes turėjom Žemaitį Truopnį, dėl ko šiandien pašnekino Mariją. Nes aš, kaip sakau, pasitikau žemaitiškai ir norėčiau, kada bent paskaityti, kur nors žemaitišką savo kūrybus. Jeigu Marija paslinki, ak šiandien šiai priešaki, jį būtų fainė, mes išgerbinam saviškių čia biškį. Garsia kalbė. Mikrofonų galim duoti, jo, jo. Aš garsą turiu. Ne, būtina, reka, į triubėlį. Ne, reka, aš... O jie negirdė, supyks saviškė. Aš jau pasistengiu. O, kaip gražias buvo. Kaip gražia skambi mikrofon tau valgo. Na, įpratus, aš mat nedainininkė. Eilėraštis apie meilį, apie žemaitį, ne apie, o žemaitišką, ir dar atsiprašysiu už turinį. Pradėsiu irgi aukštaitišką. Meilė tai kančia, pasakė beždžionė, pabučiavusi ežį. Brūksta meilė. Nusispjovė višta, lipdama į krežį. Jau ant kiaušių rektų pėti, apavyks da išperėti, bens bus kliunkis, ketsus kelis, jeigu liks koks vištalėlis, o tik varga bus baisiausia. Višta plunksnas pasišiaušė, pagalvojasi rungaidį, tas mėšlynė drausia braidį, o suradis kokį nieką, to jau višta traukia grieką. Vos tik veina nusiportin, veisi kietą uns jau kiortin. Panašia tarp žmonių porų, apkalbėti nepadorų. Šešioms elementus mok, susakma, veselį šok. Prikuoda buvo prigyventa, nebelieka niekas šventa. Buvo moteriškiams kau padėti, leik kap višta, tik perėti. Antras eilėraštis apie antrą galą. Kartą žemės veiks gyvena, auga maktins nepasena, ons buvo virska praikindors, bet anu neapleida nors susilaukti vaikiukų, trumpų, drūtų, rotuliukų. Nors ir niekuns nematė, bet reikėjo rasti patį. Pasiraitė, pasitrynė, jaštaunį susipynė ir išlindį paviršių. Mislei, tu jau pasibiršiu. Apsidairė, pripatšuona, raitos leikė, gražiai, plona. Ir pradėjo jums iš karto. Tu jau mona, mon sutverta. Būk apmyliu tavi baise, mes urvelė gražia žaisiam. Aš susoksiu tau lysdėlį, tu perėsi mon vaikėlį. Vo ta išlastis, kad pabals, dorniau, juk aš tavo antrus gals. Ačiū dėl. Bravo. Marija, dar drąsmučia, kad galėtum dar pasakyti kokį posmą. Tada norėčiau pakviesti Vilį Butkuvienę, nei bangos laikraštį redakcijai. Dėl to, kad ta žmogus visuomet mums padeda ištransliuoti mūsų literatus, poeziją, prozą, kas bebūtų, ir mūsų rajoninis laikraštis Banga Tor net atskir savo puslapį literatūrinį, dėl to mes labai džiaugiamės ir dėkavojam. Tai mūsų bičiulė, partnerė, paklokėm rasą, rasą, kas jau vertą dieną. Nu, būt ne vieni įrėrašt nesukūrusi, nes esu baigus Vilniaus universitetą, filologijos fakultetą, o ten mums mokė, kad jau su tom banalybėmi tepi pelnų visur prikrauti. Tai jei kurčiau, tam ustas mane tik tepi, tai išėtų. Tai esu nutarus, kad eilėraščių nekursu, romanų nerašysiu, pilnis talčiai jį pridėti, pilnas knygų lentynas, dabar jį labai sunkiai atsirinkti. Kaip aš atėnu į ton gerbiamą mūsų labą mylimą biblioteką, aš visą laiką pasikliauju specialistų nuomonį, sakau, mane parinkti, nes aš neturiu net laiką teik ilgą stovyti prie lentynas ir kapstyti, įsiškuoti, ir nerasti tuo, kuo iš tikrųjų reikėtų pasikrauti į savo dušį, į savo protą. Šiandien mes iš tikrųjų matėm jaunus, gražius, įduomus žmonės,
pasirodė iš tikrųjų net matematika gal kurt poezijai, bet šiaip matematikai poezijai, kaip mes žinom. Tai iš tikrųjų buvo labai smagė jums išklausyti ir aš turiu labai didelį prašymą. Jeigu jūs galėtumėte atsiųsti mūsų laikraštį redakcijai, bangą, mes vadinamės, labai gražė. Klaipės rajonų laikraštį bangą. Taip gera. Nu, nuostabė. Ta mes labai norėtume, mes turim tokius kelis poslapis kultūros tėkmėje, vienas poslapis vadins literatūrin bangą. Tai mes labai lauktumėm jūsų poezijas, jūsų pasisakymų, jūsų straipsnių, jūsų įžvalgų apie kultūrą, literatūrą ir taip toliau. Jūs paminėjot, kad galim gerų tekstų kultūrą spaudų rasti, tas įteisybių, mes anom skaitom, įvo šito šviesyklo mes ton kultūrin spaudą turam, į net prenumeraujam į kaimą. Ta, jeigu jūs atsiūstumėt, juk žymė didesnis rats žmonių perskaitytų ton žodį, jis sužinuotų apie ton poezijas pavasarį. O šiaip mums pavasaris ir vis laik mūsų širdysyje, ne? Taip. Bet mes labai esam laimingi, kai jūs šiandien atvažiavot. Ir man atrodo, jūs nenusivylėt, tik apie jau bus organizuojam skets poezijas pavasarį, sakysit, pirmu ruozu į garždus. Paskau jau kitą programą. Ačiū labai.